vidinių juostų technologija yra skirtinga nuo pintinių. Ir čia jau reikalingi, kad ir nesudėtingi, bet prietaisėliai. Štai tokios lentutės. Ir jūs, tų lentučių skaičius lemia mūsų juostos plotį. Iš ko dabar? Šitos lentutės, tai ką jūs matot mano rankose, yra iškirptos iš storo kartono ir su skylamušiu išmuštos skylutės kampuose. Tokios medžiagos visai pakanka tam, kad išmokti technologiją ir nuvyti vieną, dvi juostas. Kraštai apdyla, atspūra ir sunkiau su jomis dirbti. Žodžiu, kas tos yra lentelės, va tokios, va tie kvadratėliai su skylutėm, nu, kaip tai jie vadinasi ir kaip jie... Lentelės. Kapuose randamos žalvarinės, gali būti iš plastiko, be abejo, šiandien dienai galima panaudoti bet kokią patvaresnę medžiagą. Bet jeigu kapuose... jos užtenka. Bet jeigu kapuose randama žalvarinės, tai čia yra šitoks vėjimo būdas, yra labai iš gilios senovės, iš proistorijos, tai dar, kuris eina tūkstantmečius. Sunku datuoti jį, bet per pasaulį šitą technologiją, techniką eina ir žinoma ir Egipte, ir iki Kristaus keli tūkstančiai metų, ir po Kristaus, daug ir radinių Danijoje, mūsų Lietuvos iš 9 amžiaus fragmentus, nes tiesiog mūsų žemėje nelieka tekstilės. Mes labai turim vėlyvos tik tai tekstilės. Taip pat turim tik tai iš 9 amžiaus fragmentus. Vytinės juostos. Vėliau tą vytinę juostų techniką pakeitė rinktinę juostų techniką. Ir šitoji nunyko. Taigi, reikalingos su keturiom skylutėm. Vėlgi, technika leidžia naudoti ir daugiau skylučių. Tada įmamos ar aštuoniakampės kaladėlės, aštuoniom skylutėm, gali būti su daugiau skaičių, bet keturios yra dažniausiai ir pakanka tai technikai išrinkti, vat matote, va šitos va juostos kabančios, visos išrinktos ir nuvytos su tokia technika, technologija. Va, vytinės juostos, visa šitas įvairovė yra su tokių kaladėlių pagalba, su keturiom skylutėm. Dabar kaip viskas vyksta? Į kiekvieną kaladėlį veriame po atskirą siūlą. Veriame po siūlą. Juostai, aišku, siūlus veriame ilgus. Dabar tik tai aš jums rodau pavyzdį. Veriame kiekvieną. Žodžiu. Suveriam. Tokia juostelė reikėtų 8 kaladėlių. Ir įvairiai suverti siūlai. Kraštinėje vat, buvo kaladėlėse verta mėlyni siūlai, o vat, tose vidurinėse kaladėlėse, kuriuos sudaro raštas, buvo verta į 2 skylutės buvo verti žali siūlai, į kitas 2 skylutės buvo verti geltoni siūlai. Į vieną kaladėlę kraštinę suverti 4 mėlyni siūlai, į kitas 2 siūlai žali, šiuo atveju 2 raudoni. Ir tai bus rašto dalis. Krašte, va matote, vienam krašte ir kitam simetriškai vienodė. Šiuose juostose ornamentas priklauso nuo spalvų suverimo, nuo to, nuo siūlų verimo krypties. Tai reiškia, ar siūlai eina vat, tokia kryptim iš dešinės į kairę vat, įverti, ar šitaip stovi.
ar iš kairės į dešinę. Dar sudedant raštą priklauso, kur stovi spalva. Kaip sustatyta? Dabar, jei matote, apačioje yra raudoni siūlai, viršuje žali. Tokia tvarka sudėjus ir toliau pinant, mūsų ornamentas va išeina slanksteliais. Parodysiu, kaip toliau dirbama. Kai susistatome visas tvarkingai kaladėlės, tada visas imame ir per vieną kraštinę pasukam į save. Visas iš karto pajudindami, kad jos gražiai. Tada atsiranda naujo žiotis. Va vėlgi, du siūlai pasikeičia viršų ir apačiu ir atsiranda va naujos žiotis. Tada tą žiotis va primuša. Atskiriam siūlus ir į tą naują perskirimą ataudą įdedam. Įdedam ataudėlį, jį įtraukiam ir viskas. Toliau vėl visas kaladėlės sukame per vieną kraštinę į save. Va, matote, iškilo dabar jau raudoni keli siūlai. Vėl, va, matote, pasukam čia naujas žiotis, primušame. Va, ir vėl ataudėlį įdedam į tą tarpą. Ir jį įtraukiam, kad labai jau čia nesimatytų jo. Ir viskas, dirbame. Darbas gana mechaniškas, mes tik pasukam ir peraukiam. Va. Vėl pasukam visas iš karto. Ir naujos važiuotis gaunasi ir primušam. Patvarkom, kad va čia tokių auselių nesimatytų. Ataudą dar truktelim ir vėl naują praučiam. Va, gana greitai, jo labai jau taip nesimatytų. Ataudas matosi tik tai va taškučiais šonuose, kai pasukame. Šiaip tai ne, nesimato. Va, ir tiek didelių prietaisų ir nereikia, užtenka, kad įtvirtintas vienas galas, galim prisirišti prie kokio medžio ar prie radiatoriaus namuose labai tinkamas vieta atsisėsti ir prie savęs vat įtvirtinam, galim pasirišti prie diržo. Tai jeigu vejame neilgą juostelę, turi siūlai būti įtempti. Dabar galėtumėm pakeisti vėl raštą iš to pačio, tik pakeisdami virimo kryptį. Vietas laikom taip pat, bet imam ir vat, apverčiam visas kaladėlės kitą pusę. Va. Va, paimam visas apsukam. Jas. Pakeičiam virimo kryptį. Va. Siūlų. Tai, kas ėjo iš vidaus į išorę, dabar eis iš išorės į vidų. Kraštinių siūlų kaladėlių sukti nereikėtų, nes kai pasukam, atsipalaiduoja, atsilaisvina mums siūlai. Tada kraštas negražus, tai kraštinės siūlyčiau nekaitalioti. Ir tada, atsiprašau, nepasukau. Pakeitę kryptį vėl sukame ir dirbam taip pat, sukam į save, nes patogiau sukti į save. Kaip sako patarlė, visų pirštai į save lenkti, tai čia šiuo atveju irgi matyt patogiau sukti į save ir žiūrim, kas mums darosi, kaip keičiasi raštas. Va, gavom tokį rombą mažytį ir raštas pasisuko į kitą pusę. Va, ir taip žaisdami galime išgauti šiokį tokį nesudėtingą ornamentą.
išgauti, nes, sakysim, čia pakeista buvo bėrimo kryptis, paskui kitoje eilutėje kitos kaladėlės pakeista bėrimo kryptis, nes matote, ėjo įstiržainės į vieną pusę, paskui įsisuko į kitą pusę. Reiškia, pakeista bėrimo kryptis ir toliau dirbta. Šiek tiek kitoks principas yra va šitų vytinių juostų rinktinių. Tokioms juostoms nuvyti užtenka į kaladėlę verti du siūlus tik tai. Ne keturis, o du. Ir šitą reikėtų tada, ko gero, parodyti. Čia pavyzdys vytinės juostų technikos, kaip galima ją išrinkti raštą. Ir matote, ji leidžia išrinkti tokį pat sudėtingą ornamentą, kaip ir vėlyvesnis rinktinių juostų technika. Tik iš arti žiūrint galima pastebėti skirtumus, nes rinktinėse juostose aiškus labai fonas, o šiuo atveju ir ornamento, ir rašto, ir fono siūlai gula vienodai. Tam galima skirti tik prieėję arti ir iš arti pasižiūrėję. Kitoj pusėje irgi, kaip ir rinktinėse juostose, irgi įvairiai pusėje yra. Tai ir čia. Dabar pasiaiškinsim, kaip vytinė technika išrinkti ornamentą. Tai yra šiek tiek skirtinga negu anksčiau mūsų aiškintasi technika. Ir tam reikia. Pirmiausia, pasirenkam ornamentą, kokį norėsim išrinkti. Tai šiuo atveju, va, aš nusipiešiau tokį ornamentą, kuriame matyti lyg tai tokie improvizuoti žalčiuko ornamentas, pertraukto žalčiuko. Pasirinkome žalčiuko ornamentą ir reikėtų žiūrėti į juodąjį. Juodasis dėmes, tai vat matote vienas užsisukimas ir kitas ir toks pertrauktas žalčiukas. Taigi, tam, kad išrinktumėm tokį raštą, į kaladėlės turim susiverti siūlus. Į kraštinės kaladėlės, kurios bus mūsų juostos kraštas, veriam po keturis siūlus. Va, keturi ir keturi siūlai. Į rašto dalies kaladėlės veriam tik po du siūlus. Va štai. Vienos spalvos per įstrižainę jie guli. Vienoje skylutėje baltas, per įstrižainę priešingam kampe raudonas siūlas. Ir taip visos rašto kaladėlės turi po du siūlus suvertus. Kitame krašte dvi kaladėlės su keturiais siūlais. Ir darbas vyksta taip. Kraštinės kaladėlės visuomet suksime į save. O rašto dalį rinksime pagal tai, koks reikalingas raštas. Todėl pradžioje labai patogu ornamento piešinį laikyti prie save, kad galėtumėm sekti, kurioje eilutėje esam. Dabar bandykim susiorientuoti. Štai aš jau galiuką pradėjau pavyzdį, koks turėtų mūsų ornamentas gautisi. Bandom surasti, kurioj eilutėje esame dabar. Žiūrim, va, paskutinė išausta mūsų eilutė, va, kraštukyje turim du raudonus siūlus. Taip pagal piešinį pasižiūrim, kad va, du raudoni siūlai ir visi kiti balti yra va šitoje eilutėje. Tai mes jau šitą eilutę turim. Dabar rinksime kitą. Ir šitoj va matome, reikia vieno balto, dviejų raudonų, vėl dviejų baltų, vėl dviejų raudonų ir vieno balto. Bandysime taip pat ir padaryti. Pradedam nuo kairio krašto, taip patogiau dešiniarankiams. Pasukam tas dvi kaladėlės krašto į save.
laikom pirštelį žiotise, kad jos nepabėgtų, kol mes su kitom tvarkysimės. Ir dabar bandom atrasti tą sistemą. Sakėm, kad pirmasis siūlas turi būti baltas, o turime viršui raudoną. Tai reiškia, atsukam ir iškeliam baltą. Toliau, kaip atsimenat, turi būti du raudoni. Vieną raudoną turime, tai paliekam, nieko su ta kaladėlė nedarom. Kitas, sekantis siūlas, yra baltas. Tada atsukam ir išsikeliam raudoną. Turime, vat ant piršto, naują eilutę. Kiti du balti. Turi būti, žiūrim, ką mes turim. Vieną baltą turim ir kitą baltą turim. Jiems nieko, niekur nesukiojam, paliekam taip, kaip yra. Kitas turi būti raudonas, taigi mes jį susirandam, iškeliam va raudoną, kitas vėl raudonas ir vėl turi būti baltas. Susirandam baltą, išsikeliam, nepamirštam pasukti krašto kaladėlės į save, va, ir taip turime naują eilutę, ją primušam. Va, ir įdedam ataudėlį. Tvarkingai, o čia atsilaisvinam. Va, įdedam ataudą, prilaikom kraštą, kad per daug nesutemti. Reikia stengtis labai nesuspausti iš kraštų juostą, nes tada siūlai pradeda lipti vienas ant kito ir ornamentas susilieja. Toliau vėlgi tas pats, pradedam vėl nuo krašto, sukame kaladėlės krašto į save ir iš toliau renkame raštą, žiūrim, ko mums toliau reikia. Dabar rinksime šitą eilutę. Du raudoni iš kraštų, visi keturi vabalti ir vėl du raudoni. Nugi ir žiūrim, kas mums išeina. Pasukome krašto kaladėlės ir dabar renkam vėl raštą. Nusprendėm, kad reikia pradžioje dviejų raudonų siūlų pagal raštą. Tai vėl šitas atsisukam vat, raudonai išsikeliam siūlą. Šitas raudonas yra pagal raštą. Čia reikia keturių raudonų, o turim, atsiprašau, baltų. Tada pakeliam vieną baltą, pakeliam, šitie lieka tokie patys, nes jie yra. Tada dar vieno balto reikia, tada raudonas yra ir kito raudono vėl reikia, mes jį atsikeliam. Kaladėlę sukti galima į bet kurią pusę, kuris nu, arčiau tas siūlas. Kad negaišti laiko, besukant kaladėlę aplinkui. Ir krašto siūlus nepamirštam pasukti vėl į save. Primušam mūsų eilutę, pataisom, jeigu atsileido siūlas ir peraudžiam ataudėliu. Jį dedam kuo arčiau žiočių, kuo arčiau buvusios va, eilutės, tai kraštas neišsiplės į ilgį ir bus aiškiau suprantamas. Įdėjom ataudą ir vėl renkam iš naujo. Ar visada reikia laikyti šalia piešinį, kol išmokstate, kol su įprantate žiūrėti į juostos jau išaustą ornamentą, piešinį reikėtų turėti šalia. Vėliau galima jo jau neturėti, o tiesiog pasižiūrėti iš naustos juostos. Bet jeigu patogiau, tai galite visuomet jį laikyti prie savęs. Vėl sukame ir taip tada vat jau matom, kad reikia balto čia, čia vat du balti, čia vat jau du raudoni sukami. Bet šiuo atveju jau reikia dirbti abiem rankom ir ant kairės rankos pirštų jau suneriam gerąją eilutę. Ir taip nepamirštam tik tai vis pasukti krašto.
tas darbas nėra labai sudėtingas, bet jis imlus laikui, todėl juosta nu, negreitai renkama. Tikriausiai įdomu, kokia kita pusė kaip atrodo, štai paverčia. Kitoj pusėje negatyvus raštas, tai kas buvo vienoj pusėje raudona, lieka balta. Ir sunku galbūt ir nuspręsti, kuri ta pusė yra geroji. Mūsų ataudas nėra labai lygus, todėl šonuose vaganėtinai dideli taškiukai matyti. Galima būtų ko gero imti ir raudoną ataudą, bet tada jisai kartais matytųsi čia viduje juostos. Taigi reikia apsispręsti, ko kaip yra gražiau, nes šiek tiek va, tas ataudėlis įsižiūrėjus va, galite matyti juostos dugne. Čia mes renkame vytinės technikos juostą ir reikėtų pasakyti, kad tokia juosta juosti prie tautinio kostiumo, kuris yra nu, mūsų šiandien suprantamo tautinių kostiumų, kuris yra remiasi 19 amžiaus vidurio tradicija, jau negalėtume, nes 19 amžiui viduryje ir antroje pusėje, 20 pradžioje, jau šitos technikos juostų mes neturėjom. Manoma, kad jinai yra nunykusi apie gal 12, gal 14 amžių, sunku pasakyti, bet ją išstumė rinktinė juostų technika, atsiradusi su horizontaliom staklėmis. Anuo būdu audžiant darbas eina greičiau ir matyt, todėl vytinė rinktinė juostų technika išnykusi. Bet šiandien nusiaudę tokią juostelę, mes galėtumėm ją rišti prie atkuriamų archeologinių kostiumų. Galit matyti romuviečių aprangoje, jau tokių juostelių nemažai. Darbas imlus laiko užima. Kiek laiko juos anauks trūka? Oi, čia žinot, pagal audėjos įgūdimą juos darbas eina, pagal juostos plotį. Šitą va juostytę siaurutę, tai jinai, matot, gana greitai eilutę išrenkam, bet jeigu kaladėlių daugiau, tai be abejo ir užima laiko. Nu, į valandą gal šitos juostos kokį 10, nu, gal 15 cm gal ir galima būtų suspėti jau taip rimtai susikaupus. Reikia pasakyti, kad darbas pradžioje eina ilgiau, kol įpranta ranka ir akis atrinkti raštą. Paskui eina į antrą pusę juostos, eina greičiau darbas. Bet žinot, kaip priklauso nuo to, kaip išmiegojai, kokia nuotaika, kiek kavos išgėrėjai iš ryto. O kokiom apeigom būdavo skirtos tos juostos? Oi, apie apeigas, manyčiau, sunku būtų šnekėti, bet yra... Bet gal užfiksuota yra... kur folkloro rinkėjai, tradicijų rinkėjai, vairių dainų rinkėjai fiksavo galbūt kokius atvejus, kur būdavo naudojamos. Juostų vestuvių aprašuose yra paminėjimų, kad juostas dovanoja nuotaka atvažiavusi vyro pusę visų, labai daug kur. Ir ties rišant vartų, rišant šulinio ant pečiaus dovanoja sutiktiems vaikams, tolimesniems giminėms, nes artimesniems dovanoja nu, solidesnės dovanas, rankšluosčius,
kai kurių stuomenys marškiniams, tokias rimtesnės dovanas. O juostas dovanoja tolimesniems giminėms ir vat, ryšant daiktų. Nežinau, ar šitos technikos juostas mes galėtumėm taip naudoti, bet ko gero taip, nes jeigu manom, kad papročiai atėjo iš gilesnės senovės, negu užrašyta 19 amžiuje, tai be abejo ir tokias juostas ir dovanojo, ir naudojo visur savo buityje ir tiek apeigose. Bet šiandien noriu tik tai dar kartą pabrėžti, kad šitos technikos juostų prie šiandien suprantamo tautinio kostiumo nereikėtų ryšėti, nes tiesiog jos prasilenkia laike ir jau 19 amžiaus viduryje ir antroje pusėje šita technika juostų buvo išnykusi.